prasidės pirmosios Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio rungtynės. Klaipėdos Neptūnas priima Alytaus Dzūkijos komandą. Karjeros rungtynės ir prieš šį mačą jam buvo įteiktas ir mėnesio naudingiausio krepšininko. Na, retas svečias aikštėje, tačiau Alarui Varakui patinka šis mažylis ir dažnai įmeta į kovą. Bet žaidžia su Čiukinu. Bando įmesti kamuolį giliai po krepšiu atsidūrusiam Povilui Čiukinui ir šiam pavyksta pataikyti iš kitos krepšio pusės. Trys taškai, dar kartą Nikolajus, perdavimas trigubai mažiau, jo atliko Klaipėdos Neptūnas. Šulskis, trys Vytauto Šulskio taškai, Brendonas Vilsas. Žiaurus tiesiog rezultatas. Paulius Petrilevičius skyla ir pataiko metimą. Draželionis, Simas Galikas, Vytautas Šulskis. Šios komandos penketė, yra Naldas Seibutis, antruoju šansu pavyksta pelnyti taškus. Petrilevičius nugara prie Želionį. Tuškai ir pražanga. Laimonas Kisienus. Įmeta kamuolį Mindaugui Kačinui. Mindaugas Kačinas. Iš toli. Jerry Johnsonas įsišaudo Neptūno legionierių. Stilijanų pataikė tris tolius. Danisevičius vagia kamuolį. Ir pelno taškus iš po krepčio. Johnsonas Simui Galdikui prieš jį, Danisevičius ir Simui Galdikui. Koridorius krepšiulį buvo atras. Taip, silpnesnės komandos įveikia galingesnius varžovus. Vėginsas, išvadingas metimas įveikia Želionio ir Petrilevičiaus kūno koordinaciją. Jis išvengia nereikalingų pražangų. Simas Galdikas įjungia savo pavojingumo režimą. Gali žaisti lengvų, sunkių kraštinio vidurio polėjo pozicijoje. Ir gintis gali tikrai ne prieš vieno tipo oponentus. Edgaras Želionis. Tik viena komanda nepražanga, kol kas turi svečiai. Vėginsas dabar bando pataikyti iš trijų taškų zonos. Bėgsiu krepšio linką, už tai šoksiu, mesk man balioną. Tritaškis spėja išmesti ir jį pataikyti, perišas Petį. Petį iš trijų taškų zonos pataiko, perišas Petį. Stilijanus šiek tiek pailsėjęs, jis vėl aikštelėje. Stilijanų tritaškis, jis prieš Simą Galdiką galą tolimo metimą buvo lemtos. Voks Fuksas atrodo taip pat. Yra ne šioje žemėje penkių taškų pranašumas ir jį mažina Vytauto Šulskis. 46 sekundės išsigelbėjimui. Renaldas Seibutis praranda kamuolį. Klaipėdos Neptūno šansai labai migloti. Meta baudas 81-74. Šeštasis. Perišo Petį perimtas kamuolys. Žalalis nepataiko iš pokrepšio. Šiandien Klaipėdos Neptūnas prarado 20 kamuolių. Dabar pataiko tolimą metimą Laimonas Kisienius, tačiau susigražinti pavyksta tik tuos tris taškus, tačiau nepergalė. 85-77 Klaipėdoje triumfuoja Alytaus Dzūkija. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.